Sveiki visi atvykę į trečiąją seriją. Šiandien turime gana nemažai darbų. Tai praeitą kartą šnekėjau, kad dažysime priekinį crash barą, tai turime juodus dažus. Tuomet dažysime geltonai stabdžių suportus. Turiu visus kitus nedidelius šudukus, kaip ženkliukus, numerių laikiklius ir taip toliau. Ir pačiam gale laukia turbūt vienas iš mano labiausiai lauktų dalykų, ką norėjau daryti automobilį. Tai būtinai žiūrėkit iki galo, kad ir jūs pamatytumėt, kągi aš čia prisigalvojau. Tai pradėsime nuo crash baro dažymo, o kad jį nusidažyti reikia nusimti bumperį, todėl atsisukau ratus, atsisukau varžtus viršui, apačioj ir atsisukau posparnius ir tada šiaip ne taip atsukau bumperį. Dabar turim, nusipirkau varžtų išėmėjo kitą. Dabar apsišvies biškį ir bandysiu išlupti tą varžtą, kuris ten užstrigęs. Žodžiu, niekaip tas varžtas manęs nemėgsta, aš susipykau su juo. Tai bandysim taip dažyti. Turbūt nesat matę tokios nesąmonės padarytos, bet va tai va čia, va tai va lenksimės, laužysim nugarą ir dažysim. Jau čia biškį užsimaskinau, tai dabar einam dažyti. Tai dabar transition. Pirmą nupurškiau. Pirmas nupurškimas dan, kaip matot, ne iki galo dažau, nes ten nesimato. Čia va tai va nudažiau, dabar biškį pradžiūna. Po šiek tiek laiko nudažiau antrą kartą ir vėliau pradžiūvus dar trečius sluoksnius. Tai va nudažėm, nulupam viską. Tai dabar užsidėsiu bumperį ir tada pereisim prie ten. Tai dabar viską vėl taip pat, varžtukai viršui, apačioj, viską sudedu ir toksai va bus. Rūžavos pirštinės. Įvertinau komentaras nuo 1 iki 10 pirštinaitės. Tai jis džiuvo pilnai, atrodo labai gerai tikrai. Dabar einam, muskuosim čia, uždėsim plastiką ir tada dažysim suportus. Toks planas. Turiu vergą vieną šiandien, naujas vergas. Dirbam, jau net su temu, bet va, vienas jau apmeskintas, nušveistas, švarus dabar ant viršaus dažysim, o kitą maskuoja Žilvinas tamsoj. Paposkį pasakyti, bet pamiršau. Nu. Darbą žmogų puošia. Kol Žilvinas klijavo kitą pusę, aš jau pasiėmiau savo geltonus dažus ir pradėjau dažyti. Pirmas kautas dan, jau matome progresą iš karto. Turbūt dažysiu 2 arba 3 kartus, pažiūrėsim kaip seksis. Dar biškį šviečia raudonai, tai toks ketchup pirmas start, bet jau geriau. Einu pažiūrėt, kaip sekas maskuot kitą pusę. Kaip sekas? Pabiški. Du su pusę kartą dažiau, dabar lieka džiūti. Ir einam į kitą pusę, dabar dar kitoj pusėje ten biškį su šepetuku patepliosiu ir bus gerai. Čia jau šitą pusę dan realiai. Perėjau prie kitos pusės, su dantų šepetėliu ir valikliu išsivaliau suportą, po to jį šiek tiek pašveičiau ir perėjau prie dažymo ir dažiau 3 sluoksnius geltonų stabdžių suportų dažų. Trečią kartą nudažyta. Šitą pusę dabar biškį pašildysim ir išeisiu kitoj pusėje jau ratą dėt, nes jau laikas namų čia hebra šiandien. Tai va, turim rezultatą. Dar diskas ten biškį išsitepęs, tai palysim, viskas gerai, nesijaudinkit. Va ir taip, kita pusė dar biškį džiūsta, bet irgi puikiai nusidažė, viskas gerai. Mano nuomonė atrodo geltoni stabdžiai tikrai daug geriau negu buvo raudoni. Iš toliau biškį kiek šviesa leis. Tikrai daug geriau atrodo. Kitas ratas irgi on. Nušaika tikrai geriau atrodo. Šiandien darbas baigtas ir keliamės į kitą dieną. Bum!
Būmi šviesa. Jau ratukai nuimti. Valom suportus. Šitas jau šiek tiek apvalytas. Eisiu užmaskuoti. Viena pusė užmaskuota. Imam. Oba! Brake caliper paint. Tie patys kur vakar. Kito pusę maskuoja. Ir einam dažyti. Vėl turbūt 2-3 dažymai ir bus gerai. Tai nupurškiau vieną galinį stabdžių suportą, po to nupurškiau kitą ir pradžiūvus dar kartą pakartojau, tai dažiau po 2 kartus. Gerai. Suportai nudažyti. Galiniam užteko 2 dažymų, priekiniam reikėjo 3, tai dabar duodam pradžiūti. Ir viskas, suportų dažymas baigtas, judame prie kitų darbų. Praeitam video komentavot, kad pamiršau numerių remelius, tai aš jų nepamiršau. Aš laukiau remelių, gavau šitus remelius iš OPS Holders. Tai važinėjau su numeriais ant zateškių, nukirpsim zateškės. Viena off, kita irgi off. Tenais su grotelėmis atėjo tokie šudukai. Tas šudukas dėsis ant grotelių ir jį įsuksiu holderį ir tada užsidės numeriai. Va tai va, jisai atrodo. Čia dėsis holderis, varžtukas ir uždėsiu. Tai dabar reikia vietą tik tai. Aš manau, montuosim kažkur čia. Nu, iš vidaus jie dedasi, tai aš... Sakėt, kad reikės nuiminėti bumperį, tai bandysiu nenuiminėjant, nes labai užknisa. Bandysiu nenuiminėjant, man pirštukai įlenda, tai kažkaip pavyks. Tie laikikliai montavosi prie tų dalelių, kurias rodžiau, tai aš jas šiaip netaip prakišau pro groteles ir tiesiog su varžčiukais prisisuko tie laikikliai ir viskas. Mountai sumontuoti, viskas, liuks. Turim kitą daiktą, tokius lipdukus, juos klijuosiu ant suportų. Tai dabar... Svarbiausia ta pusė išklijuoti. Dabar reikia išsiaiškinti, kuri pusė atsilupa tai. Lipdukai. Ai, dar žiūrėkit, ką turim. Tokius dar turim. Wheelcapsai. Aš galvojau, kad čia bus normalūs wheelcapsai, bet čia lipdukai. Nu, žodžiu, mano patarimas, skaitykit, ką perkat, nes bus kaip man. Tai va. Nežinau, kaip lietuviškai vadinas, bet angliškai puddle lights. Čia kur kai atsidedai duris, šviečia pačia paprasta. Pas mane yra Audi, tai tenais viena priekį yra sugedus. Ir pas mane yra tiesiog žiedai ir Audi rašo. Tai aš nusipirkau naujus. Čia bus tiesiog švies Audi ženkliukai ir tai bus geriau, tai dabar einam juos instaliuoti, man atrodo, ten nėra labai sunku, tai mums reikia tik tai atsuktuvo kokio nors. Turim atsuktuvą, turim va lemputę, čia šviečia, matot Audi, tai dabar aš, jinai čia gana lengvai išsimti ir tiesiog su atsuktuvu, jo. Užkišu atsuktuvą. Ir va išsiemi, paimu šitą ištraukiu, dabar paimsiu naują, taip atrodo nauja, šitas eina į čia ir va matot iš karto jau net šviečia. Ir dabar tiesiog įdedu atgal ir nežinau ar matosi, va ant rankos matosi ir šviečia. Tai dabar vis padarysiu taip visose duryse. Tai pakeičiau švieseles po visom durim ir kairiai ir dešiniai pusėj. Tai puddle lightai sudėti ir dabar einam prie galinių bedžų. Jau apsiklijavom ir dabar pakaitinsim ir tada su dantų siūlu tai va nuimsim, nušveisim ir užklijuosim naujus. Gerai. Senas bedžas. Senas bedžas. Off. Dabar čia šitus reikia nulupti ir tada nuvalyti. Nauji bedžai, blizgus. Tai realiai toks ir skirtumas yra. Tie buvo neblizgus, matiniai, šitie bus blizgus. Pakaitinu, kad geriau priliptų.
Čia va tai va opa priklijavau, biškį pakaitinau, kad geriau priliptų. Prilipo. Štai, blizgantis bedžas. Prieš tai buvo kitas. Blizga, čia biškį matos klijai aplinkui, bet... Nu žinot, AliExpressos koks norit. Tai. Gerai. Einam turbūt prie labiausiai lauktos dalies. Turime tokią sudaužytą dėžę. Ir kasgi joje yra. O čia turime tokį stebuklingą vamzdį. Ir su šitu vamzdžiu mes pašalinsime kaip mafleris lietuviškai. Duslintuvas. Duslintuvas. Tai yra toksai pusiau pirmas žingsnis link straight pipe'o. Tai va, turim vamzdį, turim tipsus vamzdžiai ir čia dar yra klempas. Tai va, dabar įvarysim dar daugiau mašiną ir tada eisim po mašiną, pjausim duslintuvą ir montuosim šitą daiktą ir tada darysim sound checką. Čia dar ateina su juodais tipsais, pas mane dabar tokie mėlyni, tai irgi gražiau atrodys. Juodi egzost tipsai. Ir čia va tai va su varžtukais, užsuksim šitaip. So, va, pilnai vamzdis išpakuotas, šitas galas eis į vamzdį ten, kur nupjausim ir va taip bus. Oi, šlapia tenais. Tai va, gerai, einam pasimatuoti ir eisim pjauti. Pirmą užsidėsim laiptus. Va taip, atsukau čia šitus varščiukus, čia su, žinau, 13 gal atsukau. A ne? Jūs irgi taip sakė? Padėti jį. Tai aš nupjoviau visą apačią, liko tik išrašau. Ne. Bet turėtume metalo pipliuką, tai tiesiog su metalo pjūklu kokį nors išplėkime. Verkia mūsų nedaėjo, tai įsigijom įrankį. Vadinasi metalo pjūkliukas. Reikia apsukti jį. Kaip tą padaryti? Tai bus išsiaiškinti. Ir turėtų dabar jau tikrai pavykti viskas kebra. Su rankiniu metalo pjūkliuku žaidėme gal 10-15 minučių. Nuėmiau. Nuėmei? Jo. Pilnai? Jo. Good shit. Tą reikia pabandyti. Laikas šiandien. Oi. Kokie sunkimai. Ai, ne? Čia nuiminėjau duslintuvą nuo šitos gumelės laikiklio ir tai padaryti buvo žiauriai sunku. Šiaip ne taip, nuėmėm holderį nuo vienos pusės. Kodėl nuo vienos galit klausti? Todėl nes tik vienoj ten kabinasi. Ir dabar reikės šitą uždėti ant to ir tada jau galėsim užmauti. Taip, judam toliau darbais. Pagaliau atėjo laikas dėtis naują vamzdį, tai sukau atgal laikiklį. Tada paėmiau užmetimą, jis buvo šiek tiek per siauras tas vamzdis, dėl to jį su repliam šiek tiek praplatinom ir tada su užspaudėju tiesiog užspaudėm, pakabinom ant laikiklio ir buvo viskas. Parodyk šitą. Muffler delete, backbox delete, done. Pirmas startupas. O, biškai, vietos daugiau gavo.
Daug spūdės didžios, toks burbulas. Aš tai iš vidaus negirdžiu, nuik pagazuok. Šaika. Pasaka. Labai didelė pasaka, eik. Aš laimingas. Iš vidaus, kai sėdi vairuotojas sėdiniai, nesigirdi. Bet čia, tiem, kas važiuos, šone keliai šitiem. Jam peleka. Jam girdėsis. Viskas. Eik tu savo. Tai apžvelkime rezultatus, viską, ką padarėme šiame vaizdo įraše. Ateik operatorius arčiau biškį. Tai turime OPS Holders numerių laikiklius priekyje. Turime nudažytą juodą crash barą, kas, manau, tikrai pridėjo to agresyvumo ir tai, ko trūko tik uždėjus tas groteles. Einam toliau. Turime Audi Wheel capsus lipdukus. Turime geltonus suportus tiek priekį, tiek gale. Ir turime blizgius juodus Audi ženkliukus gale ir turime muffler dalytą, backbox dalytą. Nu, žodžiu, pusė straight pipe yra. Tai va, o dabar jums nedidelis montažas, hebra. Ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad komentuojat, padeda jūsų komentarai. Tai spaudžiam laiką, spaudžiam subscribe, paliekam komentarą ir susitiksim kitam video. Noriu savo tų pinigų, todėl jų gaunu, jų užima per daug man laiko, tai aš pasišalinu.